Labadiena, čia 2023 metų kovo 5 dienos savivaldybių tarybų ir merų rinkimų atstovų, kandidatų sąrašų atstovų į Pasvalio rajono savivaldybės tarybą speciali rinkimų agitacijos laida. Ši laida yra apmokėta Vyriausiosios rinkimų komisijos ir čia visi kandidatai turės lygias galimybės išsakyti savo nuomonę ir idėjas. Klausimus laidos dalyviams rengia šių debatų šios laidos vedėja. Nuskambėjus klausimui, visi kandidatai abėcėlės tvarka turės po minutę laiko atsakymui, o atsakymo metu nuskambėjus kito kandidato pavardė ir jo atstovaujamos politinės organizacijos pavadinimui, paminėtasis kandidatas turės 30 sekundžių vienos replikos teisę. Ir šiandien laidoje dalyvauja Povilas Balčiūnas, Tėvynės sąjungo Lietuvos krikščionys demokratai. Labadiena. Danutė Jablonskytė Raščė, Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjunga. Sveiki. Jūratė Jovaišinė, Demokratų sąjunga vardan Lietuvos. Sveiki. Labadiena. Stasys Vainauskas, Lietuvos regionų partija. Labadiena. Labadiena. Ir Zenonas Zimkus, Lietuvos socialdemokratų partija. Sveiki. Sveiki. Darbo partijos sąrašo atstovas į laidą neatvyko. Pradėkime nuo pirmo klausimo ir, ponia Balčiūnai, pradėkime nuo jūsų. Pristatykite sąrašą, kas jame, kokie žmonės ir ką jūs siūlote to, ko nesiūlo ar nežada kiti. Prašau, paimkite mikrofoną. Taip. Iš tikrųjų, mūsų komanda, tai yra komanda turinti patirtis, jau ne vienus metus dirbanti, turim jaunų žmonių, turim pagyvenusių, bet turbūt svarbiausia yra patirtis ir noras dirbti. Turim gydytojų, teisininkų, mokytojų, kultūros darbuotojų, bendruomenės atstovų. Stengiamės, kad kiekvieną didesnę gyvenvietę atstovautų kandidatas į tarybos narius ir tikimės, kad didžioji dalis jų ir bus išrinkti. Dar apie savo prioritetus partijos pasakykite, ką jūs siūlote, ką žadate, ko nežada kiti, kam skirsi daugiausia dėmesio. Laikas baigsis, bet labai trumpai. Prašau. Tai pirmiausia, tai žadame tartis su kiekvienu gyventoju, vykdant kažkokį, sakysim, objektą, tartis, kad iš ties paskui nebūtų taip, kad priekaištaujama, kodėl tas padaryta ne taip, kaip galiau žmonės nori, nors tas viešinimas, kai būna, ir labai keista, kad žmonės neteina, o kai darbai padaryti, tada būna taip, kad atsiranda ir priekaištų. Ačiū. Ponė Jablonskytė, pristatykite jūs savo sąrašą, kas jame ir ką jūs siūlote. Prašau. Mūsų sąrašas gal vienintelis Pasvalio rajone yra naujas. Tai yra, mes atkūrėme Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungą ir didelio dalis sudaro naujų žmonių, bet yra tik tai pora žmonių, kurie dirbo taryboje, o kiti yra be patirties, bet jie yra savo srities specialistai. Tai turime taip pat ir gydytojų, ir žemės ūkio specialistų, ir verslininkų. Yra metų cenzas taip pat yra nuo jauniausių, turim net gimnazistę 18-metę iki vyriausių. O mūsų šūkis yra už žemę ir žmogų. Todėl mūsų partija ir eina tuo keliu, kad pirmiausia yra žmogus, nes jeigu nebūtų žmogaus, nebūtų mūsų žemės, kas dirba. Ir tuo noriu dar pabrėžti, kad Pasvalys ir Pasvalio rajonas yra žemdirbių kraštas. Todėl mūsų tikslas eiti toliau taip. Ačiū, ponia Jovaišinė, prašau. Demokratų sąjungos vardan Lietuvos kandidatų į Pasvalio rajono tarybos sąrašą sudaro 25 žmonės, iš jų yra 11 moterų, 14 vyrų. Ir amžiaus vidurkis yra 51 metai, iki 50 metų yra kandidatų 12, 13 yra virš 50 metų. Tai mūsų kandidatų išsilavinimas, 17 turi aukštą išsilavinimą ir iš jų yra vienas mokslo daktaras, 3 turi aukštesnį, 4 vidurinį ir 1 pagrindinį su profesinė.
Mūsų kandidatai dirbantis yra direktoriai 3, mokytojai 8, gydytoja 1, padalinių vadovai 4, verslo konsultantė 1, dirbantis socialinėje srityje 2, įmonių darbuotojai 3, agronomas 1, ūkininkaujantis 2, vadovaujantis verslui 2. Ir mūsų prioritetai, ko mes naujo, tai mes norime pokyčių ir turime gebėjimus ir kompetencijas tą daryti. Ačiū. Prašau, ponia Vainauskė. Mūsų regionus partijos sąraše yra 40 žmonių. Taip pat turime su aukštaisiais išsilavinimais ir paprastesnių žmonių. Mūsų rinkėjas galės rinktis iš daug profesijų, įvairaus išsilavinimų, įvairaus amžiaus ir įvairių pasiekimų esančių sąraše kandidatų. Mes nesirimim tuo, kad sąrašą daryti mažiau žmonių, kad mažesnis rinkimas, pasirinkimas žmonių būtų. Mes darim sąrašą kuo daugiau žmonių, kad galėtų žmonės rinktis tą, kuris jam prie širdies, kuris atrodo galėtų atstovauti jų interesus. Kuo platesnis žmonių ratas, tuo geriau yra rinkėjų pasirinkimas didesnis. Sąraše yra 15 aukštaisiais išsilavinimais, yra vaikų teisių specialistų, mokytojų ir įvairių profesijų žmonių. Apie prioritetus dar keletą sakinių. Mūsų prioritetas yra stipri šeima, stiprus regionai, stipri Lietuva. Nes prasideda stiprios Lietuvos įvaizdis, prasideda būtent regionuose, ką regionuose mes pradedam daryti, tą atsiliepia ir mūsų Lietuvoje. Ačiū. Ir ponė Zimko, prašau, pristatykite savo sąrašą. Mėly Pasvalio gyventojai, mes išstatėm savo sąrašą, jų yra 25, bet socialdemokratai, eidami į rinkimus, kaip ir jau ne pirmą kadenciją, dalyvaujam rinkimuose ir mūsų sąraše yra įvairių sričių žmonės. Taip pat yra jaunosios kartos atstovo, yra ir vyresnės kartos atstovai. Taip pat turim žemdirbiško darbuotojų, ūkininkų, mokytojų ir mėly Pasvalio žmonės. Jeigu jūs pasitikėsite mumis, mes atstovausim jūs ir mūsų bendras tikslas yra teisingas ir augantis visas Pasvalio rajonas. Ačiū. Taip pat keliausime prie kito klausimo. Dabar, ponė Zimku, pradėsim nuo jūsų. Įvardinkite didžiausią rajono problemą ir pasiūlykite bent keletą konkrečių priemonių jai spręsti. Iš karto paprašysiu kažkaip labai glaustai, daug nesiplečiant, tiesiog konkrečiai pasakyti, kam reikia skirti didžiausią dėmesį, kas yra ta problema ir kaip siūlote ją spręsti. Prašau. Problemų, aišku, yra labai daug, bet gal keletą tokių įvardinčiau dėl energetikos. Ir mano būtų siūlymas dėl energetikos, jeigu mumis pasitikėsite, mėly rinkėjai, tai mes irgi sieksime, kad kuo skubiau būtų ruošiami projektai dėl saulės elektrinių administracijų mokyklo pastatų, reiškia, nes tada sutaupant elektros energijos, galima tas lėšas nukreipti ir į aplinką, mokyklo aplinką, reiškia, ir taip pat yra problemos ir dėl stadionų mokyklų, kur būtų galima tas lėšas ir panaudoti. Be to, galbūt mūsų siūlymas būtų... Pasakykit siūlymą trumpai. Siūlymas būtų, reiškia, bandyti įvesti nemokamą maitinimą vaikams, tai yra švediškas stalas principu. Tai būtų aktualu mūsų rajonų. Ačiū. Vainauskai, kur jūs mato didžiausią problemą ir kaip siūlote spręsti? Mano manimu, pati didžiausia problema, kaip ir daugelį rajonų, yra gyventojų mažėjimas.
Gyventojų mažėjimas prasideda nuo to, ką mes galim suteikti savo rajone, pasiūlyti savo gyventojams. Pirmiausia, aš įvardyčiau tokį dalyką, kaip paslaugos gyventam. Jeigu mes gyventų paslaugas, medicinės, vaikų darželius ar kultūrą keliame tolin iš gyvenmečių ir keliam į centrus, žinoma, gyventojai gyvendami ne pačiame rajono centre, jie daugiau renkasi ne rajonų centrą, kaip nekeista, bet renkasi kitus miestus, kitus rajonus, kad tik tai tos paslaugos būtų prieinamas arčiau gyventojų. Vienas iš dalykų tai yra keliai, kad norėdami, kad gyventojai būtų nemažytų, kad jie geriau gyventų, tai reikalingas susisiekimas, kadangi šiais laikais tai yra gyventojai nori gyventi ten, kur šiandien jie gyvena. Pabaikit mintį. Ir jeigu mes gyventojų neprūpysim paslaugom, gyventojams nepadarysim galimybės susisiekimui, tie gyventojai išeina iš mūsų rajono ir mes rajonas nebetenka gyventi. Ačiū. Pone Jovaišienė, kas yra didžiausi skauduliai rajono? Daug mes turim tų skaudulių ir galim vardinti ir kelius, ir daugiabučių namų kiemai baisus, ir būsto plėtra, ir daug turim, bet mano nuomonė ir mūsų nuomonė, dėl ko mes reiname į tuos rinkimus, didžiausia problema, kad daugiau kaip 20 metų rajono valdanti dauguma nesikeičia. Vadovauja tie patys žmonės ir jeigu pasižiūrėtumėm savivaldybių gerovės indeksą, tai esame paskutiniam ketvirtį su daugeliu rodikliu ir tie žmonės, aš manau, jie ir įsisėmė yra ir idėjomis, ir noru kažką daryti, užsitikrinę savo ir savo draugam, giminėms, giminų giminėms, partiečiams, darbo vietas. Ir šitas, kol nesikeis, kol neišrink žmonės naujų žmonių, tol mes ir turėsim tą situaciją, kokią turime. Ačiū. Pane Jablonskytė, aš čia, prašau. Aš paantrinsiu kolegom, bet iš mūsų pusės žiūrint, turbūt didžiausia problema tikrai yra keliai. Kodėl keliai? Kai buvo sakyta, kad Pasvalio mieste nėra būtų gyventi dėl demografinės situacijos, kad nėra būtų kur gyventi, reikia statyti daugiabučius. Kaimai retėja, namai tuštėja ir tikrai atsirastų gyvenančių kaimuose, bet yra didžiausia problema, kad susisiekti žmonėms sunku. Taip pat dėl darbo galiu pasakyti, kad Pasvalys yra labai geroje vietoje, kad iki Šiaulių yra 80 km, iki Panevėžio 40, tai iš bet kurio krašto važiuojant galima tą darbą nebūtinai Pasvalio rajone dirbti, bet vėl prieiname prie tos didžiausios problemos susisiekimo. Yra iš kitų įmonių pavežėjimo paslauga, bet kai žmogus pasako, kurioje vietoje gyvena ir pasižiūri tą įmonę, kuris gyvena, kaip privažiuoja 10 km žvirkeliais ir duobėtai žvirkeliais, tai ir tada būna problema, kad tas pavežėjas neprivažiuoja. Ačiū ir ponė Balčiūnai, prašau. Gyvenimas be problemų turbūt būtų neįdomus, nuobodus, kad jų yra, kad jų bus, tai tikrai taip ir bus. Kalbant apie kelius, taip iš tikrųjų yra didelė bėda, rajone yra per 1000 km vietinės reikšmės kelių ir asfaltuotų yra 15-17%. Tai kiek metų reikės, kad išasfaltuoti visus kelius, kai lėšos šitam dalykui gaunama praktiškai geram pusantro kilometro. Tai taip, kad bet problema yra dar viena su nuotekom ir vandens įvedimu. Tai tikimės, kad Girsūdai, Saločiai, Joniškėlio miestas, Vaškai iki 27 metų turės ir nuotekos, ir vandenį, jo labiau, kad virš 200 gyventojų esančių gyvenvietėj, tai iš tikrųjų bus galim padaryti. Taipogi galim šnekėti apie stadionus, kurie reikalingi renovuoti, taip yra daromi projektai ir tas bus padarytas. O dėl susiekimo,
tai patys suprantat, kokie yra kaštai. Tai kilometrų daug, pinigų mažai, tai ką daryti, ar nieko nedaryti? Tai yra iš tikrųjų labai didelė niša privačiam verslui ir greičiau, ir ekonomiškiau, bet tiesiog kvieščiau pasinaudoti ir teikti tokią paslaugą. Gerai, ačiū, keliaukim toliau. Ar reikia glaudesnio dialogo su bendruomenė ir dėl kokių klausimų reiktų atsiklausti gyventojų nuomonės, kokius klausimus sprendžiant? Prašau. Su gyventojais tas dialogas, aišku, yra, jo niekuomet nebus per daug, reikia kalbėti praktiškai kiekvienu klausimu ir kartais tas, sakysim, bendruomenės poreikis, iš ties jis nėra didelis, jis yra lengvai įgyvendinamas. O jeigu nekalbant, tai atrodo, kad problema yra labai didelė ir džiaugiuos mūsų rajone susikūrusiam bendruomenėm, bendruomenių sąjunga. Tai iš tikrųjų yra tos vietovės aktyvas, kuris dažną kartą ir iškelia tos darbus, kurie reikia padaryti čia, šiandien, kitą metą. Taip kad dialogas iš tikrųjų visada reikalingas su visais ir kviesčiau drąsiai bendrauti ir mes patys važiuojam į bendruomenės, kalbam, šnekam ir dalis tų darbų, tų planų ir po tų diskusijų ir atsiranda. Ačiū, ponė Jablonskytė, ar aš čia ar girdimas yra gyventojų balsas, ar pakankamai girdimas, kaip jūs galvojate? Aš sakyčiau, dialogas yra ne tik reikalingas, bet jisai yra būtinas. Ir aišku, kažkiek yra dabar atsižvelgiama, bet ko aš pasigendu, aš nebuvau iki šiol tarybos narė. Todėl kaip gyventojas gali iš šono pažiūrėjus, kai susipažįstam su tarybos klausimais. Tai aš suprantu, kad nėra pilnai bendruomenė su jomis, pavyzdžiui, jeigu tas tarybos klausimas ar kažkoks pasiūlymas liečia būtent kažkurią bendruomenę, turėtų būti gal glaudžiau supažindinama su tuo klausimu, nes dabar taip gaunasi, kad savivaldybė dirba savo, sprendžia kažkokius klausimus, gyventojai tik išgirsta, sužino po poros mėnesių, kažkas buvo, kažkas nutiko. Tai, kad bendruomenės kreipiasi, tai aš tikiu, viskas gerai, bet iš kitos pusės pasigendam atgalinę ryšį. Ačiū, ponė Jovaišienė, prašom jūsų minutę. Vienareikšmiškai, aišku, dialogas yra reikalingas. Kaip yra dabar? Na, truputuką keista, kai valdančiosios daugumos atstovas, kur valdanti dauguma daugiau kaip 20 metų ta pati, dar tik ruošiasi į dialogą. Tai jau tas turėjo būti padaryta vakar. Neišgirstami dabar yra gyventojai visada ir yra, aišku, ir platforma sukurta ir sutinku, kad ir valdantis nuvažiuoja būna į bendruomenės, bet ne visada aš manau, kad išgirstamas balsas tų, kurių turėtų būti išgirstamas. Tai toj vietoj dar yra tikrai kur pasitemti ir mes ir savo programoje esame įsitraukę, kad turi būti gyventojai įtraukti į problemų sprendimus, į priėmimus ir aptarimi projektai, tai tas įmanoma padaryti ir tą, jeigu pasitikės rinkėjai, mes žadame įgyvendinti. Ačiū, ponia Vainauskai. Nemanaičiau, kad šiandien dienai nėra, pas mum yra bendraujama su bendruomenim. Yra su bendruomenim bendraujama, bendruomenė savo išsako problemas per bendruomenių pirmininkus, per seniūnaičius, kurie, mano žiniomis, yra aktyviai dalyvaujantis tame valdyme. Tačiau yra problema ta, kad mes kai kada neišgirstame tų žmonių ir padarome tai, taip, kad žmonių problemos palieka antraeiliai vietoj. Pirmiausia, yra bendruomenės, tai yra bendravimas per seniūnijas. Ir kada seniūnijos biudžetus svarstumas ar įvairius klausimus, pirmiausia, svarstama yra su savivaldybė,
O paskui yra einama į kaimo bendruomenės. Čia, aš manau, yra pagrindinė bėda, kada žmonės palieka, kaip buvo eilę metų dabar savivaldybės taryboje yra išnykęs toks svajonių sąrašas pavadinimu. Tai būdavo svajonių sąrašas, kada gyventojas iš savo lūkesčius pasakydavo, tačiau tam svajonių sąraše ir likdavo. Tas neišgyvendinta ir šiandien, bet gyventojai šiandien gyventojai problemos neberašomas į svarių ir sąrašą, bet paprasčiausiai yra pasakoma jiem, kad nėra pinigų ir tos jų norai ir pageidavimai nebus gyvendinami. Ačiū, ponė Zimkau. Ar išgirsti gyventojai? Mūsų rajone yra susikūrusi labai daug bendruomenių ir bendruomenės yra ganėtinai aktyvios. Ir dialogas visgi, sakyčiau, kad vyksta su bendruomenėms, bet kartais gal pasisgendama bendruomenės galėtų daugiau įtakoti galbūt kai kurių klausimų sprendimą, bet jos gal tą teisę ir nepasinaudoja. Taip pat bendruomenės yra susikūrę nedidelis grupės kai kuriuos kaimuose, tarkim, vietovėse. Ir pasisgendu aš labai, kad jaunoji karta nelabai aktyviai dalyvauja tose bendruomenėse, nes jie jaunoji karta turi savo matymą ir jie turėtų daugiau galbūt ir pasiūlymo ir galbūt jie truputį būtų reiklesni ir daugiau pareikalautų bendruomenės labui, bendruomenės tos vietovės kažkokių projektų ir didesnių ar mažesnių įgyvendinimų. Ačiū. Dar vienas klausimas, pakalbėkime apie savivaldybės biudžetą. Ar reikia perdėlioti biudžeto prioritetus, nuo kažko paimti ir kažkam kitam daugiau duoti? Ar jis tinkamai yra sustrateguotas, ar jūs kažkur tai manytumėt, kad reikia skirti daugiau pinigų? Prašau. Savivaldybės biudžetas yra tinkamai sustyguotas ir jis buvo aptariamas ne vieną kartą, kadangi aš pats dalyvauju ekonomikos komitete ir mes susirinkę, reiškia, kad ir ekonomikos komitetas labai daug diskutavom ir yra išdiskutuota pilnai, pilnomoj. Aišku, kada tas biudžetas ateina pas mus jau svarstymui, jau jis būna sudėliotas iš mažų, tokių nedidelių dalių, dalelių, kur mes kaip tarybos nariai, tarkim, gal ir negalime įsigilinti, jeigu ir galėtume įsigilinti, mes galbūt pakeisti nieko negalėtume, nes daug yra nuleista iš viršaus, yra daug deleguotų funkcijų, kurioms yra skiriamas finansavimas ir šitą finansavimą turim ir naudoti. Ačiū, ponia Vainauskai, kalbėkime apie tai, ką galima pakeisti, nes taip, ne visas biudžetas gali būti stumdamas pirmyn atgal, bet kalbėkime apie tą dalį, kuri yra kintama. Prašau. Aš taip pat, kaip kolega sakė, dalyvavusi valdybės taryboje ir ekonomikos biudžeto komitete. Tai mano manimai, tai biudžetas kiekvieną kartą yra daromas gyventojam. Tačiau ar tas biudžeto sudarimas yra tikrai atspindi gyventojų norius, tai aš to nepasakyčiau. Kadangi mes einam daugiausiai biudžetą sudarome taip, kaip aš minėjau praeitam klausime, tai sudaroma taip, kad būtų gerai seniūnijim, savivaldybėm, bet ne gyventojams. Ir kada biudžetas daromas yra neatsižvelgiant į mūsų kaip opozicijos pateiktim klausimam, tai aš nemanau, kad mes teisingai elgiamės. Vis tik tai turėtų ir opozicijos klausimai turėtų būti sprendžiami kartu su gyventojais, kadangi opozicija tai yra prieštaraujanti tam dalykui, jeigu mes neatsižvelgiam į gyventojų norus, neatsižvelgiam į tai, ko žmonės pageidauja, aš nemanau, kad yra biudžetas teisingai sudaromas. Vis tik biudžeto pagrindą turėtų sudaryti gyventojų poreikiai. Ačiū. Pane Jovaišinė, kaip Jūs galvojate, reikia labiau atsižvelgti į gyventojų pageidavimus? Šių metų savivaldybės biudžetą priėmėme taryboje vasario mėnesį.
Savivaldybės biudžetas yra 40 milijonų eurų ir jis yra minusinis. Išlaidų suplanuota daugiau negu pajamų ir tas susidarė dėl išaugusių energetinių kaštų, dėl išaugusių atlyginimų ir kai mums finansų skyriaus vyresnioji specialistė pristatinėjo biudžetą, tai biudžetas yra matoma apie tai, kad įgyvendinti visas deleguotas funkcijas, savankiškasias funkcijas, surinkdami daugiau pajamų. Tai šiai dienai ten kažką perkelti ar kažką perskirstyti tikrai nėra jokios galimybės, jisai yra tik išgyvenimui. O toliau jau bus matyt, kaip biudžetas svarstom ne vieną kartą, persvarstom per metus. Taip, ačiū ir prašau, ponė Jablonskytė, ar aš čia. Kadangi, kaip minėjau, esu naujas žmogus, taryboje nedirbau, todėl iš kitos pusės galiu pasakyti, kad taryboje dirba 25 kompetentingi žmonės, kuriuos išrinko rajono žmonės, miesto ir rajono žmonės, tai manyčiau, kad visi ir nusprendė ir sudėliojo biudžetą. Todėl aš galiu tik tai pasakyti, kad šiemet nebent persvarstymas kažkoks dar vyktų, bus kaip bus, o toliau bus nauja taryba, bus nauji biudžetai. Ačiū. Ir ponia Balčiūnai, prašau jūsų minutę. Taip, biudžets tai yra toks gyvas mechanizmas, tačiau kuris sudėliotas griežtai pagal taisyklės į lentynėlės ir kažko ten, kaip jūs sakot, vienokiam ar kitokiam poreikiam pagal norus nepaimsi, jo lab, kad vien keliam reikia kokių 900 turbūt milijonų, kad asfaltuoti. Taip, kad mūsų biudžetas 41 milijonas, plus dar negavom už kelius, tai vadinas 1,7, kažkur 43 milijonai. Ir vien švietimas apie 17 milijonų, nei pridėsi, nei timsi. Kokia dar viena yra biudžeto tokia specifinės išlaidos, tai kompensacija už šildymą. Jeigu būdavo pernai metais kažkur 200 tūkstančių, tai dabar reikia jau ko ne 3 milijonų. Lėšų stiktų ir priešgaisriniai apsaugai. Irgi pridedam iš biudžeto. Taip, kad auga energetiniai kaštai. Irgi reikia kažkaip susidėlioti, kas buvo prieš 2 metus ir kas yra dabar. Nu, tai šitie dalykai skiriasi ir aš manau, kad atsiradus lėšų birželio mėnesį, naują tarybą, iš tikrųjų kažkur kažkiek pakoreguos tą biudžetą, nes tam iš tikrųjų galimybės yra ir tarybos prerogatyva tai daryti. Ačiū. Liko mums po paskutinę minutę ir nenoriu nieko jūsų konkrečiai paklausti, o noriu, kad jūs pasakytumėt dalykus, kurių neaptarėm per abi laidas su kandidatais į tarybą, su kandidatais į merus, ko nepaminėjom, ką jums atrodo dar svarbu paminėti, pasakyti, kad rinkėjai jūs išgirstų. Tai prašau, paskutinę minutę jūsų pasisakymams. Tai pirmiausiai, tai turbūt reikėtų pasakyti tai, kad kovo 5 dieną gyventojai būtinai ateitų ir atiduotų balsą už tuos žmonės, už tuos kandidatus, kuriuos jie pasirenka, išties, kad netikėti nerealiais pažadais, o jų kartais yra, arba tais darbais, kurie jau yra daromi ir neva nedaromi. Mūsų sąrašo numeris 9, mes esam išnešioję mūsų darbų, atliktų darbų, būsimų darbų planus, pasiskaitykite, pasižiūrėkite ir svarbiausiai tai yra ateiti, atiduoti savo pilietinę pareigą, savo balsą už patinkantį kandidatą, kad paskui nereikėtų gailėtis, aš netėjau ir va, išrinko vėl netuos. Ir iš tikrųjų, mėly kolegos, ačiū jums didelis už tą reklamą, už tą 20 metų. Tai, manau, rinkėjai iš tikrųjų atkreips dėmesį ir dar ačiū. Leis sudarys galimybę pratesti
dirbti taryboje Lietuvos krikščionim demokratam Tėvynės sąjungai. Ačiū, ponė Jablonskytė, ar aš čia jūsų žinutė rinkėjim. Aš taip pat pakviesiu visus kovo 5 dalyvauti rinkimuose ir kas yra keisčiausia, kai dabar tenka bendrauti su ypač kaimo gyventojais, yra jauni žmonės, nuo tie jauni 30 metų, aš vadinu jaunai žmonėmis, ir jie sako, aš dar nebuvau, pirmas balsavimas bus man, nu, tai aš pagalvoju, tai balsuojam nuo 18, tai kur buvai iki 30 metų. Ir nu ką ten eisi, ką ten pakeisi, bet va, todėl ir niekas nesikeičia, nes jūs patys gyventojai to nenorit padaryti. Ir labai keista. Ir kad, ko dar sakėt, kai neminėjom, tai dabar labai norėtume mes, būtent mūsų partija, atkreipti dėmesį į kaimo gyventojus, nes 80% debatų vis miestas akcentuojama, o kaime taip pat yra gimnazijų, 3 gimnazijos, taip pat yra darželių, taip pat yra ir socialinių problemų, todėl labai norime atkreipti dėmesį į kaimus. Ačiū. Jūratė Jovaišienė. Demokratų sąjunga, vardan Lietuvos, mes pirmą kartą dalyvaujame rinkimuose, šie rinkimai mums yra pirmieji. Aišku, mes subūrėme ne visai naujokus į savo komandą, tai 2/3 mūsų narių turi patirties įvairios ir profesinės, ir tarybos nariai yra, 3 iš tarybos dabar. Tai brangus rinkėjai, mūsų numeris yra 7, jeigu jūs matysite, kad mes verti ir palaikysite mus, tai labai vat, ateinant į rinkimus prašom pagalvoti, ar jūs norite vėl to paties, ką mes turim 20 metų ir skundžiatis, kad blogai ir blogai, ar norite pokyčių ir kitos kokybės Pasvaly. Pasvalys, tai Pasvalio rajonas, tai mūsų namai, mūsų darbo ir poilsio erdvė. Jis vertas geriausių sprendimų, todėl junkitės prie mūsų, kad kartu sukurtumėm geresnę Pasvalio ateitį. Ačiū, ponė Vainauskai. Mūsų regionų, Lietuvos regionų partija Pasvalio skyrius kviečia taip pat jungtis prie mūsų. Aš pasakyčiau tokį palyginimą, kada mes visą laiką važiuojam 20 metų vienu ir tuo pačiu keliu, mes galbūt matome tiesų labai tvarkingą tą kelią. Bet kažkaip mes nebesidomime aplinka, kurią mes pravažiuojame. Ta aplinka keičiasi, nes mes prižiūrim tą kelią, bet tos aplinkos nenorim keisti, kadangi mums gerai važiuoti visą laiką to tiesių kelių ir nesidairiant į šonus. Mes siūlome, kad mes tą kelią, sakykime, bus tas kelias kitoks, jeigu mes laimėsime rinkimus. Ta kelia, gal žmonės kaip ir yra įprasta kalnelės važinėti, gal žmogus ir emocijų gauna daugiau ir tas savijauta kitokia negu monotoniškas važiavimas tuo keliu. Mes kviečiame už kitokią tvarką, kuri bus mūsų nukreipta į paprastą žmogų, kad visiems ir visur būtų gera gyventi Pasvalio rajone. Todėl kviečiu balsuoti už kandidatų sąrašą numeris 10 ir mūsų gerbiamą merą Liną Kropį. Ačiū ir ponė Zimkau, prašau. Mėlė Pasvalio krašto rinkėjai, mūsų socialdemokratų sąrašas yra numeris 5 ir aš prašyčiau jūsų, kad palaikytumėt šį sąrašą, nes šitam sąraše, kaip ir jūs atkreipsit, yra žmonių, kurie geba dirbti, geba priimti sprendimus ir priimti sprendimus tokius, kad mūsų Pasvalį būtų gyventi geriau. Taip pat norėčiau atkreipti į dėmesį į mielas jaunime. Jūs nepasididžiuokit, ateikit į rinkimus, išsirinkit savo kandidatus, savo žmonės ir jūsų ateitis, jaunoji karta. Jūs atkreipsite dėmesį, kad tarp socialdemokratų kandidatų taip pat yra jaunų žmonių, kurie gali puikiai atstovauti jūsų interesus ir jie tikrai jūs nenuvils.
Labai ačiū Jums ir tikiuosi, kad Jūs pasirinksit socialdemokratus. Ačiū. Ačiū. Aš dėkoju visiems dalyvavusiems. Taip pat kviečiu visus ateiti, kovo 5 dieną ateiti, pasirinkti ir balsuoti, atiduoti savo balsą. Dėkoju dar kartą ir iki pasimatymo kitose laidose. Iki malonus.